Vaivorykštė. Buvo lietinga vasaros diena. Boružėlė Dolita ir sraigius Beris liūdnai sėdėjo po didžiuliu lapu. Staiga išlindo saulė ir dangus vėl buvo žydras. Bet lietus nesiliovė. Netrukus danguje pasirodė spalvinga vaivorykštė. Kaip gražu, sušuko jie. Beris pagalvojo, kad būtų smagu užlipti ant vaivorykštės ir nušliuošti į kitą pusę. Bet pirmas bandymas nepavyko. Pabandysiu užlipti iš kitos pusės, tarė jis. Patikėk, ant vaivorykštės neįmanoma užlipti, pasakė Dolita sraigiui. Bet Beris sugalvojo naują planą. Pasinaudosiu kopėčiomis. Ak, Beri, nemanau, jog tai gera mintis, sunerimo Dolita. Ji buvo teisi, o Beris buvo piktas. Dolita bandė prablaškyti draugą. Eime pažaisti ką nors kitą. Bet Beris nenorėjo pasiduoti. Žiūrėk, Dolita, esu tikras, kad galėsiu ant jos užlipti nuo čia. Bet ir toji idėja neišdegė. Dolita pribėgo prie Berio. Tu sveikas? Man viskas gerai, suniurnėjo Beris. Jis buvo labai liūdnas ir Dolita visai bandė jį pralinksminti. Atnešiau tau gėlių, tarė jį maloniai. Bet Berio tai nepradžiugino. Netrukus nustojo lyti ir vaivorykštė dingo. Jie keliavo namo laikydamėsi už rankų ir Dolita kalbėjo sraigiui malonius dalykus. Pralinksmėk, Beri, už poryt bus tavo gimtadienis, esu tikra, gausi puikių dovanų. Grįžusi namo Dolita turėjo šaunų sumanimą. Berio gimtadieniui padarysiu vaivorykštę šliuožyklą, pasakė jis sau. Taip išsipildys jos svajonė, jis galės nušliuošti nuo vaivorykštės. Bitinas Baltazaras ir drugelė Matilda padėjo jai. Baltazaras, Dolita ir Matilda nudažė šliuožyklą įvairiaspalviais dažais, apvyniojo ją geltonų popieriumi ir aprišo mėlynų kaspinų. Trys draugai netgi tortą Beriui iškepė. Kai atėjo metas, Baltazaras ir Matilda nusivedė Berį į Dolitos namus, kur viskas buvo paruošta gimtadienio vakarėliui. Įteikime jam dovanas, sušuko Baltazaras ir Dolita įteikė Beriui šokoladinį tortą. Tikra vaivorykštė, vaivorykštė šliuožykla. Ar galiu nušliuošti? Žinoma, atsakė Dolita. Beriui labai patiko vaivorykštė šliuožykla. Išliuožė vėl ir vėl. Matilda su Baltazaru buvo tokie laimingi, kad pradėjo šokti. Žinai, Dolita, tarė Beris, tai tikrai puiki dovana. Ačiū. Daugybė draugų atėjo gimtadienį. Ir žiogė Striksė, ir Kolorado vabalas Edvinas, ir laumžirgė Zefyra, ir net elniaragis Saulius. Mažasis Raigius leido visiems išbandyti jo naująją šliuožyklą. Beris, Dolita ir jų draugai šliuožė nuo vaivorykštės, kol sutemo. Tą vakarą Beris nuėjo miegoti labai laimingas. Koks šaunus buvo mano gimtadienis, atsiduso jis šypsodamasis. Dingė riešutai. Sveikas, Beri, paskubėk.
Eime susitikti su Voverė Redžiu. Reiktų atsisveikinti su juo prieš jam užmėgant žiemos miegu, pasakė boružėlė Dolita. Beris užsidėjo kepurę šaliką, užsimovė pirštinės ir du draugai patraukė į Voverės Redžio namus. Jų draugas sėdėjo ant šakos priešai savo namelį. Norėjom atsisveikinti su tavimi, kol nesusirangiai savo lovelį ir neužmigai žiemos miegu. Gal užeikite išgerti sulčiai ir užkosti, pasiūlė Redžis. Žiūrėkite, kiek saldumynų susikrovė už žiemai. Mano sandėliukas pilnas maisto. Bet sandėliukas buvo tuščias. Vaje, kur dinga visi mano riešutai? Kur mano gardieji konkorežiai, gilės ir azinos? Mandau, jog riešutai išrėdėjo pro čia, tarė Beris, rodydamas į nedidelę skylę sandėliuko kampe. Kažkas pragraužė medžio kamieną, nustebo Dolita. Regi žinau, kas tai padarė, pasakė mažasis Raigius. Nesijaudink, Redži, mes sugausime piktadarį ir surasime tavo riešutus. Nepamirškit kankorėžių ir gilių, pridūrė Voverė. Du draugai patraukė link pievos. Prie arčiau jie išgirdo garsų juoką. Taip ir maniau, jog tai jie. Jie visada įsivelia į bėdą, sušnabždėjo Dolita. Esu tikras, jie ir dabar rezga kažkokią išdaigą, pritarė Beris. Kažkas pragraužė skylę Voverės Redžio sandėliuke ir dingo visi jo riešutai. Tai jūsų darbas, ar ne? Bet mes nenorėjom nieko blogo. Tiesiog graužė medžio žievę, kaip visada, ir nežinojom, kad kitoje pusėje yra jo sandėliukas. Pasakė mažiausias iš kinivarpų. Kaip galėtume tai ištaisyti? Eime kartu, ieškosim riešutų, kurie nurėdėjo. Turime nedaug laiko. Gali pradėti snigti bet kurią akimirką. O sniege? Jo maisto tikrai nerasim, todėl paskubėkim. Jie visi įdėmiai pažvelgė į medžio kamieną. Riešutai išrėdėjo pro čia. Paskui jie nukrito ant žemės ir nurėdėjo nuo kalvos, paaiškino Redžis. Draugų kompanija surado Redžio skanumynus sukritusius į krūvą kalvos papėdėje. Valio! Džiaugsmingai sušuko Redžis. Gal galėtumėt sunešti visą maistą atgal į mano namus, kol aš užtaisysiu skylę sandėliuke, paprašė Redžis kinivarpų. Jie atsargiai sukrovė riešutus, kankorėžius, gilės ir azinas į jo sandėliuką. Beris su Dolita jiems padėjo. Jie dirbo kiek įmanydami greičiau, bet netrukus pradėjo temti, o kalvos papėdėje dar liko nemažai gėrybių. Mes niekaip nebaigsim laiku, atsiduso vienas iš kinivarpų. Mums praverstų pagalba, pridūrė kitas. Sraigius Beris taiga pašoko ir nubėgo, netaręs nei žodžio. Netrukus jis grįžo su trimitu rankose. Jis jį pūtė taip garsiai, kad visi išgirdo. Netrukus susirinko visi miško draugai. Dolita užlipo ant didelio akmens ir papasakojo, kas nutiko Voverės Redžio žiemos atsargoms. Visi riešutai išrėdėjo per tą skylę, reikia sunešti maistą atgal į Redžio namus. Jei visi padėsit, baigsim dar nesutemus. Pasiruoš dėmesio startas, tarė Beris ir paėmė riešutą iš krūvos. Jis jį perdavė Dolitai, Dolita jį perdavė vienam iš kinivarpų, kinivarpa jį perdavė bitinui, bitinas jį perdavė laumžirgį ir taip riešutas nukeliavo iki pat Voverės sandėliuko. Kai danguje pasirodė mėnulis, visi riešutai, kankorėžiai, gilės ir azinos jau saugiai gulėjo Voverės Redžio namuose. Ačiū labai, džiaugiuosi, kad turiu tiek draugų. Metas man susirangyti lovelėje, kol nepradėjo snigti. Pasimatysime pavasarį, nusižiovavo Voverė. Matilda slidinėja. Vieną žiemos dieną ledo vabalį Airise pakvietė visus savo draugus slidinėti. Ar visi turite slides? Paklausė ji. Aš neturiu, atsakė Beris. Ir aš neturiu, prisijungė žiogė Striksė. Aš taip pat neturiu, pridūrė draugelį Matilda. Tuomet padarykime jums slides, tai nesunku, šypsodamasi pasakė Airise. Visi draugai ėmėsi darbo.
Jie pjovė ir poliravo plonas lentas, tvirtino prie jų raiščius kojoms ir visiems padarė lazdas. Iki pietų slidės buvo baigtos. Jie visi užlipo ant kalno. Užlipę ant viršaus, jie užsidėjo slides ir šalmus. Tada Airisė paklausė. Ar visi mokate slidinėti? Galiu pamokyti tuos, kurie nemoka. Jie visi linksėjo išskyrus Matildą. Mažoji draugelė nemokėjo slidinėti, bet nieko nesakė. Juk negali būti labai sudėtinga, aš greit suprasiu, kaip reikia daryti, pamanė jį sau. Ji išdryso pasakyti tiesą tik žaliam kirmėliukui. Beris leidosi pirmas. Jū! Šaukė jis leisdamasis snieguotų šlaitų. Dolita nusileido po Berio, paskui Baltazaras, o paskui visi kiti. Matilda leidosi paskutinė. Ji giliai atsiduso ir atsispyrė lazdomis. Vienintelė bėda buvo ta, kad ji nežinojo, kaip sustoti. Ji čiuožė toliau per kitą kalną, paskui per kitą, kol ji jau buvo nučiuožusi labai toli nuo kitų. Mažoji draugelė sustojo tik tada, kai įkrito į didelę sniego pusnį. Praėjo daug laiko, kol kiti pastebėjo, kad Matilda dingo. Matilda nemoka slidinėti? Galiausiai jiems prasitarė kirmėliukas. Ji nemoka slidinėti? Nustebę paklausė draugai. Tai buvo jos pirmas kartas. Ji labai jaudinosi, bet neišdryso pasakyti. Bijau, kad nebūtų nutikę ko nors baisaus. Ir draugai išėjo ieškoti Matildos. Pro šalį skrido daktaras Pelėda. Ir jis pamatė Matildą sėdinčią ant sniego pusnies. Matilda, kas tau nutiko? Paklausė jis. Negalėjau sustoti ir įkritau į pusnį. Aš labai susižydžiau. Maniau, kad jau niekada nesustosiu. Daugiau nebenoriu slidinėti. Kūkčiojo Matilda. Daktaras Pelėda labai užjautė savo draugę drugelę, todėl užsikėlė ją ant nugaros ir nuskraidino į savo namus. Aš tave sutvarstysiu ir nugabensiu į Airisės namus. Esu tikras, kad visi tavęs jau ieško. Raminančių balsų tarė daktaras Pelėda. Mažieji draugai ieškojo visur, bet niekur nerado Matildos. Nusiminę jie nuėjo į Airisės namus. Bet Matilda jų ten jau laukė. Jie netvėrė džiaugsmu. Valio, tau viskas gerai, Matilda. Papasako, kas tau nutiko, pasakė jai Dolita. Ir Matilda papasakojo visą istoriją nuo pradžios iki galo. Tai tu nemoki slidinėti, nustebusi paklausė Airisė. Aš tave išmokysiu, tu greit išmoksi apsisukti ir sustoti. Galėsi čiuošti nuo stačiausių kalnų. Ačiū, šypsodamasi pasakė draugelį. Airisė pradėjo mokyti Matildą slidinėti. Baigiantis pirmąjai dienai, draugelė mokėjo nučiuošti nuo mažų kalniukų ir sustoti apačioje. Žiūrėkit, Matilda moka čiuošt. Reikia tai atšvęsti. Sušuko Saulius ir pradėjo groti varvekliais. Visi kiti dainavo ir šoko aplink laimingą drugelę. Vaikų darželis. Vieną rudens rytą Dolita pabeldė į Berio duris. Beri, greičiau ateik, nes pavėluosim. Beris apsirengė ir du draugai susikibę už rankų patraukė į vaikų darželį. Žaidimo aikštelėje buvo daug vaikų. Jie džiaugėsi matydami vienas kitą. Ten buvo bitinas Baltazaras, drugelį Matilda, elneragis Saulius, kolorado vabalas Edvinas, laumžirgė Zefira, svirplys Kriketas, žiogė Šoklė ir vabaliukas Burbuliukas. Ponia Kamanė kantriai nuvedė visus į klases.
Žemi, vidutinio ūgio ir aukšti vaikai nuėjo į skirtingas klases. Burbuliukas buvo žemųjų grupėje. Jis pamojavo Beriui ir Dolitai iš tarpdurio. Diena prasidėjo nuo fizinių pratimų. Po pusryčių vaikai kūrė dailius paveikslus iš lapų, surinktų miške. Kai visi baigė, ponia Kamanė subūrė vaikus į ratą. Ji juos išmokė daugybės dainų ir žaidimų. Visi vaikai šoko rateliu. Paskui atėjo žaidimų metas. Ponia Kamanė atsisėdo į supamą į krėslą ir stebėjo vaikus. Beris su draugais iškart nubėgo prie mašinėlių dėžės ir pradėjo su jomis žaisti. Jie pastatė rampas ir tunelius. Galiu žaisti su jumis? Paklausė Dolita. Ji turėjo sulaužytą raudoną mašinėlę. O ne, Dolita, negali žaisti mašinėlėmis su ta seniena, atsakė į Beris. Be to, mašinėlės skirtos berniukams, o ne mergaitėms. Jo žodžiai pravirkdė Dolita. Berniukai nenori su manimi žaisti, pasakė ji Matildai. Matilda, Šoklė ir Zefyra netrukus ją pralinksmino. Ateik pas mus, mes žaidžiame su lėlėmis. Mergaitės aprengė savo lėlės dailiomis suknelėmis, pamaitino jas ir pasupo, kad jos užmigtų. Dolitai labai patiko šitas žaidimas. Paskui Beris pradėjo ginčytis su Gramboliu Matu. Tu vis trankai ir trankai mano mašinėlę taip neteisinga. Tu sukčiauji. Visai ne. Tai tu sukčiauji, atšovė Matas. Man jau gana. Daugiau su jumis nebežaisiu. Piktai pasakė Beris ir paliko berniukus. Ar galiu žaisti su jumis? Paklausė Beris savo draugės Dolitos. Negali su mumis žaisti, tai mergaitiškas žaidimas, susiraukė Dolita. Bet aš atsinešiau lėlę. Ji garbanotais plaukais, noriu žaisti su jumis. Tiek to. Gali žaisti su mumis, bet turėsi leisti man žaisti su mašinėlėmis. Vaikai, metas plautis rankas, sušuko ponia Kamanė. Paskui sėskite prie stalų. Virėja ponia Auslinda pateikė jiems pietus. Kai visi baigė valgyti, Beris su Dolita surinko visas lėkštes ir stiklines. Tada vaikai prigulė trumpo pogulio, kol ponia Kamanė jiems skaitė pasaką. Visi klausėsi tylėdami, o kai kurie greitai užmigo. Pabudę jie suvalgė po sumuštinį ir nuėjo į žaidimo aikštelę. Ji buvo didžiulė ir pilna įvairiausių šliuožyklų, karstyklių ir supynių, o viduryje buvo didelis medinis traukinukas. Beris ir Matas greit susitaikė ir kartu suposi ant supynių. Dolita padėjo burbuliukui užlipti ant šliuožyklos ir sugavo jį apačioje. Burbuliukui tai labai patiko. Likusi dienos dalis pralėkė nepastebimai ir netrukus vaikai jau mojavo vienas kitam atsisveikindami. Jie nekantravo sulaukti rytojaus. Kanarėlių vaikučiai. Vieną dieną kanarėlė Kristupas sutiko Kloją ir jiedu įsimylėjo. Kloja gyveno ąžuolo medyje netoli Dolitos namų. Naujoji porelė susisuko lizdą ant pačios gražiausios ąžuolo šakos. Beriso Dolita stebėjo jų šeimyną. Žiūrėk, Kloja jau kelias dienas sėdi lizde. Kaip manai, gal jį susirgo? Paklausė Sraigius. Ne, Beri, aš manau, kad jį deda kiaušinius ir išperė savo jauniklius. Smagiai jam atsakė Dolita. Jauniklius iš kiaušinių? Beris buvo sutrikęs. Žinoma, Kloja lizde padės kiaušinius ir šildys juos, kol išskris paukščiukai, pasakė Boružėlė. Po kelių dienų Kloja atsistojo ir kol ji tvarkėsi lizde, Beris pastebėjo tris kiaušinėlius. Jie trys, bus trys vaikučiai, linksmai pasakė jis Dolitai.
vieną rytą jie išgirdo čirškėjimą sklindantį iš ąžuolo. Valio, pagaliau išsirito paukščiukai, sušuko Dolita ir apkabino Berį. Ar galime juos pamatyti? Paklausė Dolita Kristupo. Žinoma, galit, bet būkite atsargus, jie dar labai maži, atsakė išdidus tėtis. Kristupas leido Beriui su Dolita užšokti jam ant nugaros ir nuskraidino juos į lizdą. Jie labai mėly, sušnabždėjo Dolita. Sraigius ir boružėlė sargiai paglostė mažasias kanarėlės. Paukščiukai augo labai greitai ir netrukus jie buvo pasirengę skraidimo pamokoms. Kloje buvo jų mokytoja ir kasdien jiems sekėsi vis geriau ir geriau. Turim keliauti ieškoti maisto. Neišdykaukit. Vieną rytą paukščiukams pasakė Kristupas. Negalvokit išskristi iš lizdo be mūsų. Jūs vis dar esate maži ir galite skraidyti tik su mumis, pridūrė Kloja. Bet mažiausias paukščiukas buvo labiausiai išdykęs. Nesąmonė, aš puikiai skraidau, pabandysiu skristi vienas, pasakė jis ir iššoko iš lizdo. Tau negalima, sučirškė likusiai, bet tai jo nesustabdė. Grįžus tėvams, du paukščiukai nervingai šokinėjo lizde. Jis išskrido, mūsų mažasis broliukas išskrido, šaukė jie. O varge, juk jis per mažas, jam gali grėsti pavojus, sunerimo Kloja. Beris ir Dolita išgirdo jų pokalbį ir nusprendė surasti neklusnų paukščiuką. Jie ieškojo jo visur – pievoje, ant kalvos, prie ežero, miške, bet niekur jo nebuvo. Kaip mes jį rasim, kai sutems? Paklausė Kloja ir pradėjo verkti. Bet tada danguje pasirodė švieselis. Tai jonvabaliai atskrido jiems į pagalbą. Mes jums pašviesim, padėsime jį surasti, pasakė jie. Štai jis krūmuose, staiga sušuko Beris ir jie pasileido bėgti. Mažasis paukščiukas miegojo prie krūmo. Jis buvo išsekęs ir drebėjo. Kloja pakėlė jį savo sparnais ir suspaudė glėbį. Mes tave radom. Visada turi klausyti savo tėvų, pasakė Kristupas. Kloja grįžo į lizdą su savo vaikučiu ant nugaros, o jonvabaliai šoko aplink juos tarsi žvaigždės danguje. Kanarėlių šeima vėl buvo kartu. Labą naktį su mažyliai. Džiugiai sušnapždėjo Kloja ir priglaudė juos po savo sparnais.